Daugiakalbystės svarba ir jos įsaugojimas skaitmeninėme amžiuje – tai temos, kuriomis diskutavo ES nacionalinių parlamentų švietimo mokslo ir kultūros bei informacinės visuomenės plėtros komitetų pirmininkai. Susitikime priimtos išvados, kuriuose raginama Europos komisiją ir tarybą įvairias ES politikos sritis ir programas pritaikyti taip, kad būtų remiamos visos ES kalbos ir kalbų įvairovė, naudojant bendrijos 2014-2020 metų laikotarpio finansinės paramos priemonės. Kad būtų užtikrinta, jog švietimo ir mokymo, jaunimo ir sporto, kultūros ir žiniasklaidos programos, struktūriniai fondai sukurtų priemonės skirtas skatinti kalbų vartojimą naujosiose technologijose. Muzika, menas yra universali žmonijos kalba. Tad neatsitiktinai į daugiakalbystės problematiką besigilinantys svečiai iš ES valstybių, pažintį su Lietuva, Vilniumi, mūsų kultūra ir istorija pradeda nuo apsilankimo operos ir baleto teatre. Svečiai turi galimybę scenoje išvysti garsiąją Barboros ir Žygimanto Augusto meilės istoriją, neišgalvotą, prieštaringai vertinamą ir nepaliekančią abejingų. Visi išsakė nuomonę, kad jiems yra labai, labai malonu lankytis Lietuvoje. Ir tai, ką Lietuva pasiūlė jiem, jie tai priima kaip labai, labai gerai. Seime vykstančiame švietimo mokslo ir kultūros komitetų ir informacinės visuomenės plėtros komitetų pirmininkų susitikime aptariama daugiakalbystės svarba ir jos įsaugojimas skaitmeninėme amžiuje. Tai, kad efektyvus bendravimas Europoje tarp rinkos, verslo ir socialinių partnerių yra neįmanomas be daugiakalbystės ir šiuolaikinių komunikacijos priemonių, pažymė susisiekimo ministras Rimantas Sinkevičius. Susisiekimo ministerija yra atsakinga už ES finansuojamos programos Lietuvių kalba informacinėje visuomenėje įgyvendinimą. Jau dabar numatyti darbai, kurie apima skaitmeninius lietuvių kalbos produktus, išteklius, naujas technologijas. Visa tai padės spręsti tiek konkrečius keliamus uždavinius, tiek mažųjų valstybių kalbų sklaidos, mokymo, mokymosi ir mokslinių tyrimų strateginius tikslus. Danijos kalbos tarybos pirmininkė teigia, kad šiandien automatinio vertimo paslaugas gali teikti beveik visi prietaisai. Automatinių vertimų siūlomų kalbų kombinacijų kiekis nuolat auga. Informacinės sistemos gali automatiškai prisitaikyti ne tik prie mūsų pasirinkimo, bet ir prie elektroniniuose laiškuose ar socialiniuose tinklalapiuose rašomų žodžių turinio. Tačiau išlieka ir nemažai problemų. Palikdami rinkos jėgoms rūpintis mūsų kalbomis, gauname visiškai priešingą neįtikimės rezultatą. Jos neužtikrina ir neužtikrins įvairovės ir daugiakalbiškumo. Jos užtikrina tik didžiausių kalbų išlikimą. Jei norime turėti technologijas, kurios įveiktų mūsų šalių kalbinius barjerus, privalome įsitikinti, ar turime savo pačių išteklių ir žinių, ar skatiname kalbos pramonę nacionaliniu ir tarptautiniu lygmeniu. Tam, kad suprastume, kaip tą padaryti, privalome suprasti vieną dalyką. Kalbos technologijos plėtojasi tik tada, kai jos turi kalbos išteklių, elektroninių dokumentų, įrašytų kalbų ir turi jų daug. Europos komisijos švietimo ir kultūros generalinio direktorato generalinio direktoriaus Jano Turščinskio teigimu, vertimas žodžiu ir raštu yra itin svarbus demokratijai ir visiems piliečiams, nepriklausomai nuo jų kilmės ar kalbinių įgūdžių. Tai suteikia jiems galimybę aktyviai dalyvauti visuomenės gyvenime. Tai yra ES institucijų daugiakalbystės pagrindas. Europos komisija priėmė komunikatą dėl švietimo. Mes apžvelgėme strategiją, kurią jis grindžiamas. Visa tai susiję su naujausiomis technologijomis, skirtomis įgūdžiams gerinti Europoje. Tuo metu, kai informacijų ir komunikavimo technologijos tapo integruota mūsų gyvenimo dalimi, jos vis dar per mažai naudojamos mokyklose ir universitetuose. Jei Europai pavyks išnaudoti visas naujas technologijas ir galimybės, kurias suteikia nemokami interneto kursai ir kiti atviri švietimo ištekliai, švietimo ir mokymo sistemos taptų efektyvesnės, lankstesnės ir labiau pasiekiamos. Europos parlamento nario daktaro Algirdo Saudargo nuomonė, automatiniam vertimui, kaip ir kalbos bei kultūros skaitmeninimui, būtina europinė strategija. Suformuluoti kalbos technologijų uždavinius ir numatyti jos raidą konverguojančių technologijų kontekste, įvardyti uždavinius turinčius strateginę pridėtinę vertę, kurie neturi ekonominio patrauklumo, parengti politinius sprendimus. Vyravimas anglų kalbos, nors jis yra naudingas, nes anglų kalba yra labai daug padaryta, faktiškai daugiausia iš visų technologijų.
dialogas, bet jis nėra nei lingvistiškai, nei techniškai pagrįstas. Ir kad norėdami, kad būtų įgyvendinta daugia kalbystė ir kalbų lygybė, kas yra užtvirtinta Europos dokumentuose, taip pat ir skaitmeniniai erdvėj, mes turim šitą apverst aukštinkojom atgal. Todėl, kad mes kiekvienas turim savo gimtąją kalbą ir vis jos, reiškia, išmokstam anglų kalbą, kad susikalbėt įvairiuose kontekstuose, ten yra priešingai. Pamatas yra anglų kalbos ir ten kiekviena kalba atskirai yra dedama. Ir antras dalykas yra tai, kad norint išspręsti šitos uždavinius, verslas vienas to neišspręs, rinka to nesureguliuos, todėl kad tai nėra ekonomiškai patrauklios sritis. Šiandieną geriau veikia automatinis vertimas, kada yra iš rašytinės kalbos, ir sunkiau veikia vertimas, kada yra kalbama. Tai dar dabartinės technologijos, šiuolaikinės technologijos sunkiau atpažįsta šnekamąją kalbą, kada yra naudojamas automatinis vertimas. Bet ir vienas, ir kitas principas šiandien yra naudojamas. Deja, lietuviškas vertimas, lietuviškas variantas, jeigu mes pasižiūrėtume į Google, tai yra labai labai prastos kokybės, ir būtent mūsų mokslininkai šiandieną dirba, kuria tam tikrus pagrindus, valstybė ir kartu su Europos Sąjungos institucijom turi numatyti tam tikras priemonės, tam tikrus finansavimo šaltinius, kad paskatinti būtent tokias valstybės kurti automatinio vertimo sistemas ir taip toliau, taip toliau. Tai būtų kažkokie vėl programinis finansavimas, programos kažkokios. Be abejo, tai yra programinio principo turi būti viskas įgyvendinima, tam tikri suformuoti tikslai, tie tikslai turi būti pasiekti, tiems tikslams pasiekti turi būti ir finansiniai ištekliai, ir be abejo žmogiškieji ištekliai. Kas darys, kokie institutai, gebintis tokius darbus atlikti. Švietimo mokslo ir kultūros komiteto pirmininkė Audronė Pitrienė primena, Europos parlamentas neseniai priėmė rezoliuciją dėl Europos kalbų išnykimo grėsmės ir kalbų įvairovės Europos Sąjungoje. O komitetų pirmininkų susitikime Seime priimtos išvados, kuriuose pabrėžiama, skatinant daugiakalbystę skaitmeninėje erdvėje, visų pirma būtina skirti kur kas daugiau dėmesio universaliųjų gebėjimų ir pagrindinių gebėjimų ugdymui visais lygmenimis, švietimo išteklių prieinamumą gimtąja kalba. Mokyklos, universitetai, profesinio rengimo centrai turi didinti prieigą prie švietimo per visiems prieinamus švietimo išteklius. Toks yra pirmas atvejis, kada parlamentinėme lygmenyje yra siūloma priimti tam tikras išvadas arba priimti tam tikrą rezoliuciją, kuri būtų tam tikras ženklas atsakingoms Europos Sąjungos institucijoms, kryptys, kuriomis būtų galima vadovautis ir ateityje spręsti būtent daugiakalbystės klausimo problematiką. Rezoliucija yra keletas gal tokių pagrindinių aspektų, kuriuos reikėtų paminėti. Tai visų pirma, tos valstybės, kuriuose yra mažai kalbos vartotojų ir tokiu būdu, jos vadinamos yra nekomercinėmis. Tai būtent ir yra būtinybė atkreipti dėmesį ir numatyti priemonės, kad tos valstybės, kurios nėra komerciškai patrauklius, kurti naujas technologijas būtent automatiniam vertimui, sudaryti tam tikrus pagrindus. Buvo labai sunkus metas, labai atsakingas ir labai atsakingam mes jam tam renginiui ruošėmės. Ir važiavom mokintis, ir važiavom į Briuselį derinti pranešėjų, ir susitikę čia vis kalbėjom ir rūpinomės dėl išvadų. Iš tikrųjų, darbo ir biurams buvo, ir mums. Iš tikrųjų, labai noriu padėkoti, mūsų biurai tikrai dirbo labai daug žmonės, visi aukojo savo laiką, ir ne tik darbo laiką, bet ir laisvalaikį, kad šitas renginys praeitų gerai. Ir
šiandien yra džiugu, kai mes girdim, kai mūsų kolegos iš kitų parlamentų sako mums padėką ir sako, kad jiem buvo labai įdomus šitas susitikimas. Išvadose taip pat pažymima, kad Europai labai reikia kokybiškos mašininio vertimo programinės įrangos, skirtos visoms europinėms ir pagrindinėms neeuropinėms kalboms, tam, kad galima būtų įveikti kalbos barjerus ir taip apsaugoti Europos kalbas nuo ateityje jų laukiančių iššūkių. Susitikimo dalyvių nuomonė, pristatant gyventojams naujas taikomąsias programas ir paslaugas, būtų kuriama daugybė naujų galimybių Europos darbo rinkai ir kalbos pramonei.